Prieš atlikdamas savo įvadą į Science slemą, mokslinį slemą, aš turiu padaryti įvadą. Romeo ir Džiuljeta. Romeo ir Džiuljeta. Čia Džiuljeta. O čia yra Romeo. Ir buvo jų tėvai, Kapulečiai, Montekiai. Lietuviškas variantas yra su Šatais ir Kaminskais. Nesvarbu. Dvi besivaidijančios šeimos, giminės, Kapulečiai arba Kaminskai ir Šatai. Dėl to, kad kažkada Šatai pardavė Kaminskams karvę, kuri paskui nustipo. O suvaidinsi karvę? Suvaidinsi. Einam ieškot karvę. Džiuljeta. Kas bus karvė? Būsi karvė. O, einam, būsi karvė. Galėsi tenai paėsti. Buvo demonstracija, kaip galima nuobodų akademišką valgyti gabalą padaryti labai patrauklių, suprantamų net šešiamečiams vaikams, kas iš tiesų ir yra moksliška, kaip sakė Einšteinas. Veikalas turi būti, pranešimas turi būti originalus ir turi būti suprantamas. Kas dabar suprato šitas taisyklės ir paskaitys savo pranešimą Science slemo formate, trumpai ir per 10 minučių, tas gaus be eilės pavalgyti. Kai mes norim savo pasidaryti lūnį su tuo, kas mums papuola po ranka, brikolažinė technika, tai mes darom tokius dalykus, pavyzdžiui, va, Dariaus ir Girėno skrydis per Ameriką. Science slemo formatą. To, nupiešk New York'ą ir nupiešk Kaunai. Dariaus ir Girėno skrydis per Ameriką. Kur tau įpiešti? Mokslinė. Va čia. Kiek? Čia New York'as. Šiaip jau skrydė. New York'as. Čia New York'as? Jo. Nu, padaryk trajektoriją. Nebaigiau. Ir jie skrenda į Kauną. Kaunas. Širdies formą. Ne, Kaunas nebus širdies formą. Nu kur? Kaunas tu. Aha, trajektorija. Matot, kaip viskas buvo sudarėm ir Girėnų. Koks tai gali būti jums mitas? Koks tai gali būti tas nepagarba? Kai viskas yra moksliškai, schematiškai įrodyti.